Na, was schon? Ja. What? Ich kann dich gar falau, kurde ist immer nicht so. Falau, Xenia, falau, falau. Falau, falau. Ai, va, dabar mūsų, kuo jie pilmai nemučiai? Nežinau, gal tu pei. Kaip su koja mūsų? Tas pats, tiesiog spaudinėjai. Koja spiria, kai žiūri į žemę. Tarkim, nukrenta priešininkas ir tada žiūri į žemę ir spiria. Tau vargai, šernai? Aš irgi. Pailsim? Da, galim. Da. Kurva draugiškos jūsų muštynės. Tai kas čia tolko, žinai, supist vieną, tai geriau mes suprantim pati. Tai gerai, tai jūs daužykitės, mūsų spardys jisai atsikels per naują. Tai laikas duotas, jo, jo. Supratau. Gerai apėjau šernai tave. Boksininkas, kurva, MMA Žilvis. O, biškai pavargau. Atsitraukiam pulimas, trenkimas per barzdą. Šitai va. Kurva dar ir komentuoja. Traukiam. Vėl iš kojos. Ne, na, aba. Laukikas, laukikas. Na, nahui, nepaėjo. Šitas, ten, nahui, barzda. Aba. Atsitraukiam. Įkvėpiam oro. Ateik čia, na. O, kapą pameti, kapą pasimk. Kas tas kapas, dantis? Ne, dantų apsauga. Ai, kapą. Nežinai, kas kapą reiškia? Ne. O, supratau. Teiš, o, nemuškį sprandą, negalima, o gerai. Kurva tai liekas, mane dalinti. Ai, kiek tau lieka? 3-8, seniai. This guy winner, winner, yeah. Oh, you fucking are not hungry on me now. Atėjai, ne? Bet tau 100, ane vėl? Ne. Ne, jisai ne šimtinis, jisai jau yra čia... Oh, you dickhead! Tai... Feimai pakyla, man atrodo, tik taip po rungtynių jau, kai baigėsi laikas. Bėga, mongolas bėga ratu. Trenkia! Na, kui barda. O, šitas geras. Nakautas, skaičiuojam, 1, 2, šitas geras, 3, 4. O kas dar čia kapuojasi? 6, 7. O tai ką, 4 gali kapuoti? Jo, jo. Tu daugiau čia gali kapuoti? Ne, 4, man atrodo, maks. No. Yes, punch. Lucky punch. Kai baigsis, tai nestartinkit be manęs, gerai? Ok. Lucky punch. One more. Nu, aš ateisiu jūs sudaužyti. Ateini čia. Ateina. BAM! O kurą blokėt? Kaip blokavai dviem spaudėjai? O, būtų gal. Šito nemoku. Ok. Nice. Su 5 gyvybėm lakstau senį. Tau tu davas. Pažiūrėk, koks kurvos drąsuolis. Ateini čia. Iš nugaros. BAM! Lauk, reikia ir man pabėgiu, tiksliai ko aš toks lietas. Ateini čia, davai. Wow, 3 gyvybės. 1 punch and dead. Oh, no. Davai, pajungi streamą, kur čia į LNK pavaryk. Oh, kiek iš kojos.